Nu, dar šiandien teko pasėdėti 2-3 valandas, bet maršrutas pilnai paruoštas. Prasme, viskas detalu, neišpikseliavę, aiškiai matosi, viskas turėtų gražiai atsispausdinti. Ir šituo visu maršrutu aš taip pat pasidalinau aktyvią nuorodą savo Facebook puslapį, tai kiekvienas galite peržiūrėti, tuo jungsiu. Va čionais, Aurimas Valujavičius keliautojas, tai čionais taip pat yra mano visi vlogai perpostinti, tai galite iš čia sekti naujienas. Ir dabar paskutinis postas yra būtent visas žemėlapis, tai paspaudę turėtumėt atsidaryti jo, tai galite pasižiūrėti, kas jums įdomu, galėsit beveik laivu sekti. Aišku, jums tada reikės žiūrėti, ką aš pasakoju per vlogą, kurioje vietoje randuosi, nes čionais nebus kažkokio live trackerio. Tiesiog čia yra visas maršrutas, kurį aš praminsiu, bet jūs jau preliminariai galėsite orientuotis, kurioj pasaulio dalyje yra, kurio maršruto dalyje aš jau esu. Tai va gavosi tokia va linija. Nu tai, biški Indonezijos čia taip apgriebiau. Jo. Čia irgi biški yra pavadinimų, tai kažką turėtumėte rasti. Ir čia galėsite visą laiką grįžti pasižiūrėti. Gruodžio, o ką aš išneku, sausio 13 proga, labai mums svarbi valstybinė šventė, paminėjimas, ne šventė, paminėjimas. Na ir žemėlapis ta proga taip pat ir padarytas. O šitas tai keliaus pas senelį ant sienos ir jisai jau čia smaigstys. Turėtų užtekti vietos tiek smeigtukam, tiek užrašam ir taip pat palikau visą mėlyną plotą, nežinau, čia dar galima kažką bet ką klijuoti, rašyti ir panašiai, nes visus biški gal keistai atrodo žemėlapis, kai kaimyninės šalys ištrintos, bet tiesiog man jau buvo per daug vargo jas skrinčiotinti ir dėlioti mastelyje, tai tiesiog pagrindinės salas apibrėžiau ten, kur pro kurias minsiu ir viskas ir užtenka, daugiau čia ir nereikia. Tai vat. Kas unija, dabar keliaujam į miesto centriuką, biški apsipirksim, tai va tas SIM kortelė, paskui peilį ir kaip ir viskas, gal dar kažkokius neksiu man į kelionę. Mašinas laksto iš kairės, iš dešinės. Dangoraižiai rodosi po truputį. Važiuojam jau pusvalandį ar kem minučių. Iki miesto centro mums apie 20-30 km, gal 25. Žodžiu, kosmosas. Big place. Big place. It's like live AliExpress. What does it say? Ole, ole, ole. Come, they come sell, over? No, they sell that curtain. Cartons? Curtain. Curtain, curtains, yeah. Cartons. Hello, hello. Hello, mister. Yes. Looks like white people is not often come here. No, they always like that. Yeah. Okay, you're correct. In Bali is less. Oh yeah. Čia geriau nei Jugo. You wanna go with this? It would be interesting to make a road trip with this one. Huh? Would be interesting to make a road trip with this one. Yeah, cool. Around Europe. Europe. Įsukom į skersinį skersgatvį. Bandom surasti peilį, kur galima gauti. Lauko labai.
kur visi turi žmonės, nu, daug žmonių turi. O gal kam stiprintuvo? Arba šaukštų rinkinio. Kiek daug siuvimo mašinų. It's popular to buy these. My grandmother have like this. Yeah. Nu, šluotų ražiai. They really thinking that I will buy something from them? Maybe. No, maybe. Yeah. No? Or they just want to talk? Yeah, they think. Just want to talk. Yeah? Yeah. They're interesting. To fuck čia buvo. Yeah. Nu, nie gavo kainą. There is this one or okay. This one. Kalau itu saya sarung kalap, sarung kayu. This is wood, right? Yeah. Maaf ya. Yeah. Okay, hold. Okay. Yeah. Maybe black one. Black one? I think so. This one? Yeah. What? Oh, okay. You want to see that one? Nih. Oh, ini besinya tembus sampai belakang. But, yeah, but black one is less attractive on the bicycle. Yeah. So I think so, maybe black one. With a tiger. I don't know if tiger was a cat or... yeah. No, but local will thought that it's like souvenir, you know, on my bicycle. Oh, yeah. It's better to have the original that mostly they have. So, yeah, I think so, black one. Black one. Yeah. Rata-rata baru setengah tajam. Oh ya. Cuman udah bisa layak pakai. Oh, oke. Okay. Kalau kita mau lebih tajam lagi mesti biasa. Oh, oke. Okay. Okay, I'll take this. It's almost everyone is the same. Yeah. Okay. How much you said? 60,000. 60,000. Buat sendiri. Tipisnya juga beda bahannya. Oh, tipis aja mesti. Oh, dia tipis ya. Lebih tipis. Enggak kuat kalau buat tembang-tembang itu mah. Buat tembang-tembang rantai. Oke, orokin awa pilis. Saya kasih notanya takut di jalan ada apa. Ciri khas Aka ini apa? Ini kayak mana bukannya? Aka takut aja, enggak apa pegang ininya. Oh, nice. Magician. Magic. Yes, Javanis. Ta prasme, gavom peilį mažiau nei už 4 eurus. Bet sakė, jeigu būčiau jas vienas, so if I went alone, so it should be around 200? Yeah, it will be expensive. 200 or 300. 200 tai yra 12 eurų. Tai va. Nuo turistinės kainos 12 eurų iki local kainos 4 eurų. Dar mažiau negu 4 eurai. Tai... Okay. Yes, man! Dėl ko tą peilį perku, kad aš jį galėčiau užsidėti ant bagažinės galo. Tai ten, kur matėt, mano palapinė montuojasi su gumom. Tai šalia palapinės ir tiesiog įkišiu šitą mečetę
Jis, kadangi su makštim, tai nesupjausis man daiktų. Ir tiesiog tie vagys, kurie, nu, veikia gatvėse, nu, biški bus jiems patarė man nie, kad biški gali atgrasinti juos ir nebūt tokiais ir nesiraut ant manęs. Ta prasme, gali prisibijoti, nes aš jau minsiu su Indonezijos vėliavėlė. Taip pat pamokino keletą vietinių žodžių. Tipo, kaip, tipo, ne, ne, ne ir panašiai. Ir dar turėsiu mečetę, kuri yra šita labai populiari, nes žmonės naudoja žemės ūkyje ją ir panašiai. Ir tuo pačiu galima traktuoti ją kaip savigynai. Tai toksai bus jau pasikaustęs. Dabar bet trūksta tik tais įdegti. You feeling cold? Huh? You feeling cold? No, because it will like to... I'm afraid it will be raining. Dabar laukia 29, aš jau visas suprakaitavęs, bet jau gali būti vėsoka. This perspective is so authentic of Indonesia traffic. O vyručiai, jūs dar šnekate apie juostas. Kokias juostas? Čianais nėra juostų. Čia yra išgyvenimas. Ir aš tą labai gerai supratau 18 metais, kai atvykau į Baliją. Gal čia kažką jau įgrisau vis tom savo istorijom apie Balio salą. Bet nu, tai vieninteliai atsiminimai, kuriuos aš galiu lyginti su dabartinėm situacijom. Kad vienintelė taisyklė yra keliaujant tokiose valstybėse, tai važiuoti srautu. Jei tu važiuosi srautu, neįsišakodamas, nesidraskydamas, tu išgyvensi. Ir paskui per savaitę dvi priprasi ir būsi jau kaip vietinis. Tai aš tą iš karto supratau ir kai sinuojau motorolerį, aš ir pradėjau važiuoti su srautu ir sekėsi neblogai. Dar reikės ir su dviračiu daryti. Važiuoti su srautu, tik aišku pašoniai. Yeah. Very cute, but put, look at the monkey. Lizard. Yeah. Goldfish. That's a bike? Looks really like bike. Shit, but llama. Panašių žvėlę. Last time did you use this taxi? Years ago, I drive
months ago? No, 3 years ago. 3 years ago. With my friend, yeah, it looks nice. Va tokį reikia. Su tokiu road tripą. Prieki vienas vairuoja, kitas čilina, daiktai čia susikrauna. Tada yra maža bagažinė, su dar mažesnė padanga. O ventiliacija tai maksimali. Nuvežmos iki providerio SIM kortelės ir kainuos 40 tūkstančių, kas yra apie kokie 2,5 euro. Bet atrakcija, fainai. Šiaip taksas bendrai paėmus nėra brangus. Vakar, kai važinėjau, tai gavosi į vieną pusę apie 27 km, tai sumokėjau apie 7 eurus. Važiavo 50 minučių, jo, netoli 30 km, tai 7 eurai kainavo. Ir tiek pat nuo miesto centro atgal grįžtant į apartamentus irgi apie 7-8 eurai maksimaliai. Aišku, čia ir kuras kainuoja apie 80 euro centų, tai jau ne taip pigu, kaip buvo prieš 3 metus, bet vis tiek sąlyginai pigu. Galiausiai susiradom providerį, bandom gauti internetą. So when you've been in Lithuania, what was the biggest shock for you comparing Indonesia and Lithuania? When it's summer, it's cold. Second, the toilet. Toilet? Yeah. What's the difference? It's was very different. We have that thing that. Yeah. Like gun. Yeah, gun. Water yeah, gun. With water gun, yeah. But you don't have it then, so it's yeah. And the traffic and other things. Yeah. But it's really nice city. Yeah. You've been only in Vilnius? Kaunas. So I only go to the airport for transit. Yeah. And less trash. Oh yeah, it's very clean. Yeah. It's very clean, yeah, yeah. Compared to Jakarta, yeah. Of course, it's very clean. Viskas, gavom internetą, tai 3 mėnesiam po 300, tai 900 tūkstančių apie čia gavosi. Gavosi apie 5, ne, apie 50 eurų, jo. 5 eurų, 3 mėnesiam ir kiekvieną mėnesį turėsiu po 100 gigabaitų ir tas 100 gigabaitų veikia viso Indonezijoje. Ne taip kaip Telkomsel. Tai žodžiu, dabar turiu kaip ir 2 korteles, tai tas gerai. Viskas, traukiam į gryčią. Jau. What time is now? 5.15? 5.15. Jo. Tai jau, kai grįžnėsim, jau bus su tema beveik. Nu viskas, turas po miestą baigėsi, tai dabar čia buvom nulėkę pavalgyti, biškį muzikos pasiklausyti. Ir čia apartamentai šviečia mūsų. Kuris mūsų antras iš? Tavo pirmas, mūsų antras. Ai. Gerai nulijo. Nu, ta prasme. Already empty. Biškį nulijo, tai jau nėra taip karšta. A, čia jūsų tie paštomatai, ne? Žodžiu, viskas the same, kaip ir Lietuvoj. Indonesia flags. Oh. Oh.
Like toothbrush. Toothbrush. Okay. True. Jo, tokias iš maišiuko. Gerai. Turėtų nesu draskyt vėjas. Nesu ir. Very, very shitty flag. Yeah, it's plastic. It's literally plastic. How do you think it survived the trip? I don't know, it's... But it's waterproof, at least. I think so. Yeah. I think so. Waterproof. Okay. I will take few of them. Yeah, you have 10 anyway. I have 10, yeah. 10 flags. Whoa! With a sword and flags, you know, whoa! Užkariautojas, yeah! Very Indonesian. Very Indonesian, nice. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Maybe you need to put like this, but in Indonesian flag on that side. Okay. Tvarkelį, gerai, bandysim rytoj primontuoti šitą kažkaip vėliavėlę plastikinį maišelį. Dar nematės tokias vėliavos, tiesą sakant. Lietuvoje negautum tokių. Tai šiandien dar parašė dėl to nuotraukos, tai kaip ir rytoj turėčiau eiti darytis, bet sako, jeigu nespėtumėt, ten jie kažkokiu popieriu sutvarkyti, tai gali būt, kad dar pirmadienį viskas nusikeltų tą fotografiją, ko labai nenorėčiau. Tai dar juos papuošinau, sakau, man labai reikia rytoj pasidaryti nuotrauką. Tai matysim, nes čia Indonezija, čia labai daug kas neskuba, kiti ritmai. Gal, kai matėt šiandien kelyje, kaip visi laksto, tai gal atrodo, kad visi skuba. Bet jis iš tiesų, kas turbūt esate keliavę Indoneziją ir dar ilgiau pabuvę, tai kas liečia aptarnavimą ir kitas ten sistemas, tai visi pakankamai lazy. Tai... Nu, žiūrėsim, jeigu ir to esu tvarko, tai ir to ir varau pasidaryti tą nuotrauką ir tada koks planas ir lieka šeštadienio rytą išminti. Nu, jeigu ne, tai dar teks Vytautą biškį užkraučinais našta. A ne, gumbi. Gumbi. Gerai, bičiuliai. Jau po 12, pas jūs tuo įkris vlogas, nes aš taip ir užšedulinu tą vlogą, dažniausiai aš jį keliu dieną ir nustatau, kad įkeltų kitos dienos pirmą ryto, pirmą nakties, kas yra gaunas, kad pas jūs šitos dar dienos 8 vakaro, nes skirtumas 5 vakaro, tai aš turiu tada užstatyti, kad jisai turėtų įkristi kitos dienos pirmą nakties ir tada taip va gaunasi. Jeigu 12 naktį įsikelčiau, tada gaudosiu pas jūs 7 vakaro. Nu tai, va tokiu laiku bandau ir gaudyti. Tai už valandėlės grubiai kris, tai viskas užstatyta, manęs jau nereikia, galiu ilsėtis. Tai ačiū, kad buvot, bandysim užkariauti Indoneziją. Ne, čia tiesiog peilis, kad biškį atbaidytų vagių akis. Aš jo naudoti neplanuoju. Nu, nebent tikrai reikės kažkokią ten stovyklavietę biškį prasikapotas žolės. O šiaip tai tiesiog tegulsiai būna pas mane kuprinės ant dviračio. Tik tais miestuose, didžiuosiuose negalėsiu jo turėti, nes gali policija prisikabinti, bet ten kaimeliuose, arba šiaip važiuojant kelyje, tai ten 100 metų. Blogiausiai atveju, jeigu ir sustabdys, tai sakysiu, nu, tiesiog stovyklavimui policijai turėtų viskas praeiti. Arba suvenyras. Ne, šiaip rimtai tokia pigus, tai... Ten buvo ir gražių, tokių ir medinių tų makščių, ir ten visokių išraitytų tų pačių geleščių. Tai tikrai būtų ką lauktuvėm atvežti. Tai jei išliksiu gyvos po visos kelionės, gal reikės pasidaryti daugiau tokių dalykėlių. Tai va, vlogas baigės ir geros vakaro. Čiau.